ES parlamentų generalinių sekretorių susitikime pristatyta pirmą kartą Lietuvos parlamento istorijoje vyksianti ES parlamentų pirmininkų konferencijos, kuri planuojama balandį, programa. Taip pat aptarti tarp parlamentinės ES informacijos mainų sistemos IPEX klausimai, Lietuvos Respublikos Seimas pirmininkaus IPEX valdybai, valdybos pirmininko pareigas jis, Seimo kancleris Jonas Millerius. Generaliniai sekretoriai, administracijų vadovai iš 24 ES valstybių ir atstovai iš Europos parlamento aptarė paskutinįjį itin svarbų Lietuvos pirmininkavimo ES tarybai renginį. Balandžio pradžioje į Seimą suvažiuos visų ES valstybių parlamentų vadovai. Mėly svečiai, ponios ir ponai, kalbėdama apie Lietuvos pirmininkavimo sėkmę, taip pat noriu pasidžiaugti ir visiems jums padėkoti už paramą ir pasitikėjimą, kurį jautėme visą praėjusį pusmetį iš kitų savo kolegų visoje Europos Sąjungoje. Esame labai jums dėkingi už konstruktyvų bendradarbiavimą ir palaikymą. Leiskite jums visiems palinkėti įdomių pranešimų, turiningų diskusijų ir sėkmingai aptarti būsimos parlamentų pirmininkų konferencijos programą. Noriu jūs patikinti, kad šiai konferencijai mes taip pat labai atsakingai ruošiamės ir nekantraujame sulaukti visų jūsų parlamentų vadovų balandžio mėnesį Lietuvoje. Malonios viešnagės Vilniuje, dėkoju už dėmesį. Generaliniai sekretoriai Europos parlamentuose yra ta pati pareigybė kaip Lietuvoje Seimo kancleris. Tai yra, šiandien buvo susirinkę, galima sakyti, visi ES šalių mano kolegos. Klausimų buvo, pirmiausiai dar liko mum paskutinis pirmininkavimo renginys, kuris vyks balandžio 6-8 dienom, tai yra visų Europos Sąjungos šalių ir tikimės, kad dalyvaus ir kandidatės, ir rytų partnerystės šalis, tai yra parlamentų pirmininkų konferencija. Ir čia generalinis sekretorius prieš tai susirinkimas toje šalyje, kuri veda parlamento pirmininkų konferencija, yra toks kaip parengiamasis. Niekada istorijoje dar nebuvo susirinkę į Lietuvą, į Lietuvos Respublikos Seimą, visų Europos Sąjungos valstybių narių, parlamentų ir parlamentų rūmų pirmininkai. Be to, kaip kancleris minėjo, atvažiuos ir šalių kandidačių parlamentų pirmininkai ir tikimės visų rytų partnerystės valstybių parlamentų pirmininkai. Jų turėtų būti virš 50. Daugiau kaip 50 parlamentų pirmininkų pirmą kartą susirinks į Lietuvą į kovo 11-osios akto salę, kurią šiandien labai gražiai kancleris pristatė savo kolegoms, visiems parlamentų kancleriams atvykusiems aptarti pirmininkų konferencijos programą. Pagal konferencijos programos projektą, parlamentų pirmininkams bus pasiūlyta diskutuoti apie parlamentų vaidmenį, kuriant ES gerovę po ekonomikos ir finansų krizės, taip pat parlamentų reikšmę stiprinant ES ir rytų partnerystės šalių suartėjimą. Numatoma 5 metų po Lisabono sutarties įsigaliojimo apžvalga bei klausimų susijusių su tarpparlamentiniu bendradarbiavimu laisvės, saugumo ir teisingumo srityje aptarimas. Mes labai norėsime pristatyti ne tik tai mūsų Seimą ir jo darbą ir visus tuos klausimus, kurie yra labai aktualūs visiems parlamentams, jų pirmininkams, bet ir Lietuvą. Norėsime parodyti naujai atstatytus valdovų rūmus. Ir žinoma, banketo muzikalė, tai yra grupė, kuri ansamblis, kuris jau yra gerai žinomas, kuris puikiai dera toje aplinkoje, toje erdvėje. Žinoma, valdovų rūmuose puiki proga yra pristatyti Lietuvos istoriją. Mes visiems parlamentų pirmininkams pasiūlysime ekskursiją po valdovų rūmus, kad jie pamatytų, kokia turtinga yra Lietuvos istorija. Na ir antrąjį vakarą Seimo pirmininkė pakvies vakarieniai į Nacionalinį operos ir baleto teatrą, kur labai tikimės, kad mūsų svečiams dainuos maestro Virgilijus Noreika. Generalinių sekretorių susitikime itin didelio dėmesio sulaukia klausimai susiję su tarpparlamentinė ES informacijos mainų sistema IPEX, kuri suteikia parlamentams galimybę elektroniniu būdu keistis su ES susijusią informaciją ir nuomonėmis apie parlamentinę priežiūrą, įskaitant subsidiarumo aspektus, tvarkyti tarpparlamentinę
parlamentinių posėdžių grafiką. Be to, nacionaliniams parlamentams pirmą kartą suteikta galimybė skelbti savo dokumentus visiems ES nacionaliniams parlamentams, Europos parlamentui ir šalių kandidačių parlamentams skirtoje interneto svetainėje. Pirmą kartą Lietuva perima pirmininkavimą būtent IPEX tarybai, organui valdančiajam. Vokiečiai pasiūlė, visi vienbalsiai pritarė, tai galima džiaugtis, kad dar turim papildomą darbą. Tai aš ir norėjau paklausti, tai čia garbė ar papildomas darbas ir manau, kad, kokie darbai laukia? Manau, kad ir viena ir kita. Turint omeny, kad Vokiečių parlamentas ir Vokietijos parlamento generalinis sekretorius, daktaras Risė, vadovavo šiam darbui net 4 metus. Aš manau, kad galbūt jis ir su džiaugsmu mums perdavė, bet mums yra didžiulė atsakomybė. Diskutuota apie ES reikalų koordinavimą parlamentų administracijose. Gerąją patirtimi, kitose parlamentuose taikomas darbo taisyklės ir pokyčius svarstant ES reikalus, dalyjosi Švedijos karalystės Riksdago, Vokietijos federacinės respublikos Bundestago ir Prancūzijos respublikos nacionalinės asamblėjos atstovai. ES šalių generaliniam sekretoriam yra labai svarbu ne tik nacionalinės problemos, bet ir visa problemos, kurios susijęs su mūsų buvimu Europos Sąjungoje ir kaip organizuoti darbą, kaip keistis informaciją, kaip struktūros, kaip turi veikti, kad būtų kokybiškas tas darbas, yra labai svarbu. Svečiams surengta ir kultūrinė programa. Susipažinę su pirmininkavimo baigusios Lietuvos sostinė, susitikimo dalyviai rinkosi Taikomosios dailės muziejaus Vilniaus žemutinės pilies senojo arsenalo didžiajame korpuse, kur nuo 16 amžiaus buvo viena didžiausių ir pagrindinė Lietuvos ginklų ir amunicijos saugykla, aprūpinusi ginklote visas valstybės tvirtovės – Kijevo, Smolensko, Polocko ir kitas nuo Baltijos iki Juodosios jūros. Besigrožėdami dabar arsenale įrengta 14-19 amžiaus taikomosios dailės ekspozicija, svečiai klausėsi Lietuvą visame pasaulyje garsinančio choro Ažuoliukas koncerto.